Gerai, o prieš pildami kūrą mes būtinai pilsim multiklinerį nuo Hado. Mes dažnai jį naudojam ir visiems savo aparatam. Kadangi mūsų M5 stovėjo virš pusės metų, nes pas mane tik pusę metų stovėjo, nežinau kiek dar pas praeitas šeimininkas stovėjo tą tačką, tai aš manau tikrai čia bus kažkokių nuosėdų bake, netgi vandenuko kažkiek, tai profilaktiškai būtinai pilam į baką. Pas mane kaip tik dabar tuščias bakas, nu tai vat pats gazas. Dabar pilam į baką multiklinerį ir ant viršaus pilna kūro. Viskas, ir tada mes ramiai galim draskyti savo aparatūrą. Davai, einam. Viskas, parašiau mūsų multiklinerį, tai pilam dabar į tuščią baką ir ant viršaus kūro pilna. 40-60 litrų maždaug, kad būtų tikrai ant šitos bonkutės. Ir viskas, procedūrą pakartokit po 5000 km ir jūsų kūro sistema bus švari. Viskas ant viršaus kūro. 9,8 būtinai. Į M-kutės pilam tik 9,8. Kuriam laiku mums užteks šito kūro? Aš manau, seniai, jeigu ant aikštelės, tai maksimum valandą. Ir tai, ne, kokią valandą? O gal ir valandą.